Daroma paroda, kai sieloms neliko medžių. Ir šita paroda siekiama pristatyti šiandieninį jotvingių palikimą. Iš esmės ją galima išskirti į dvi dalis, nes ta informacija labai, labai gerai išsiskaidė. Ir pirmojoje dalyje, kurią jūs pirmiausiai praėjote, yra pristatoma šiandieninių žmonių, jotvingių arba jotvos vardo vartojimas įvairiuose objektų pavadinimuose. Šioje dalyje stengiamasi pristatyti tai, kas yra išlikę iš seniausių galbūt laikotarpių, seniausių laikų, tai pagal amžius ir pagal tam tikrus pavadinimus. Na, apie tai truputėlį vėliau. Dabar galbūt aš tada pradėsiu nuo to, kad pastebėta, jog jotvingių vardo vartojimas dažniausiai suteikiamas buvo iš karto nepriklausomybės. Ir peržvelgus tuometinę spaudą labai aiškiai išryškėja tokio reiškinio priežastis. Tai yra siekis paskatinti visuomenę domėtis šito krašto istoriją. Ir šiuo metu visoje Lietuvoje atrandama iš viso 36 objektai, kurių pavadinimuose figuruoja jotvingis arba jotva. Ir trumpai apibendrinant, kas yra pavadinta, tai galiu pasakyti, jog tai yra prekybos centrai visoje čia Lietuvoje šiuo metu turiu mintyje. Taip pat literatūrinės premijos, muzikiniai kūriniai, klinikos, laivai. Ir daugiausia šitas vardas yra įprasminamas būtent Alytuje. Ko gero miesto miestiečiams galiu tik tais priminti, o miesto naujakuriams pristatyti, kas yra vadinama šiandien jotvingių vardu. Tai puikiai žinoma, kad viena iš keturių Alytaus gimnazijų turi tokį pavadinimą. Universalinė parduotuvė, viena iš pagrindinių gatvių, taip pat yra vadinama jų tradicinių tampantis festivalis jotvos vartai. Sambūris, kuris propaguoja senovės baltų karybą. Taip pat yra namų statybos bendryje, tokių pavadinimų pasivadinusi. Ir tai yra tapę įkvėpimo šaltiniu Alytaus menininkams. Konkrečiai tai yra sukurta kompozitoriaus Dainiaus Pavilonio lyrinė roko opera Jotvingių rauda. Kompozitorio choreografė Loreta Zabalujeva yra sukūrusi kompoziciją Jotvingių malda. Būtent šiandieną mes vieną iš tų jotvingių prasminimo apraiškų pamatysime šiandieną. Populiariausia įprasminti jotvingių vardą yra suteikti gatvių pavadinimą. Lietuvoje iš viso yra 15 miestų ir miestelių, kuriuose egzistuoja jotvingių gatvės pavadinimas. Taip pat Lietuvoje vardų sąraše atsirado jotvingas jotvingė. Varduvis šitas vardas mini Liepos antrąją. Netiesiogiai apie jotvingius byloja Dzūkijos herbas. Ten yra lotyniškas užrašas, kuris išvertus iš lotynų kalbos reiškia iš karingiausios genties darbštų žmonės. Pereinant prie antrosios dalies, kuri yra šioje erdvėje, tai yra pristatomi pilkapiai, piliakalniai, galimos senovinių gyvenviečių vietos, taip pat įvairūs vietovardžiai, vandenvardžiai. Alytaus kraštotyros muziejus šią vasarą organizavo ekspediciją ir visus tuos objektus aplankė. Visi jie yra užfiksuoti, yra informacija apie juos ir visa tai yra pateikiama štai čia, šiame terminale. Fotografijų autorė yra Galina Tamošiūnienė. O pačius gražiausius vaizdus mes atrinkome ir pateikėme juos didesniu masteliu, tai iš skyduose arba kitaip sakant stenduose. Taip pat su jotvingių palikimu yra siejami tam tikri asmenvardžiai. Pietų Lietuvoje egzistuoja tam tikros pavardės, kurios nebūdingos kitose vietovėse, tai turinčios priesagas Inas. Tai būtent Aleksynas, Vitukynas, Savukynas, Katelynas. Taip pat tokios pavardės kaip Bleizgys, Stabingis ar Mardosa irgi kildinamos iš jotvingių kalbos žodžių. Mokslininkai dar sieja ir keletą dzūkų patarmių.
Tai būtent ta šašninkų ir kabelių šnektas. Šios vietovės yra pačiuose Lietuvos pietuose, praktiškai greta sienos. Ir jie šneka visiškai dzūkams sunkiai suprantama, netgi kalba, sako, jų netgi patys dzūkai nesupranta, jie labai švepluoja. Deja, šita kalba šiuo metu šneka jau tik tais keli seni vyrai. Na ir labai ilgai nekankindama, noriu pakviesti Loretą Zabalujevą, šokių studiją Svajonė, ir išvysite vieną iš jotvingių palikimo apraiškų, tai jotvingių malda. Šitą parodą rengė ir kiti muziejininkai prisidėjo. Ir Artūras, mūsų dizainerė, yra Gintarė Markevičienė šitos parodos apipavidalintoje. Gytis Valungevičius padėjo sukurti šitą terminalą. Ir daugelis dar įvairių kitų dalykų, iš kurių susideda šitą parodą. Ir kaip Deimantė minėjo, vieno dalyko tik nepasakė. Tada paaiškink, kodėl sieloms neliko medžių? Artūrai, na, kodėl sienos neįpamečia? Yra išlikęs istorinis liūdimas, kad jotingių tikėjime žmogaus sielą po mirties keldavosi į dausas, o kai kurios keldavosi į medžius. Vyrų sielos, mirusiųjų sielos keldavosi į vyriškos giminės medžius, o moterų į moteriškos giminės medžius. Ko gero, galima išsiti tą pačią legendą, kuri taip pat kilpima iš jotvingių, nors ilgą laiką jai buvo manoma atkeliavusi nuo pajūrio pas mus, tai jeigu žodžių karalienė, ir kaip tik tą persikūjimo elementą toje legendoje mes ir galime išvelgti. O laikui bėgant, jotvingiai susidūrė su daugeliu nukojimu. Tačiau pirmiausia pasidžiaugti, kad Alytuje dar liko tokių sielų. Tokių jaunų sielų, tokiais gražiais vardais. Ir trys pumpurai simboliškai. Vienas už patriotizmą, už savo krašto, būtent jotvingių krašto puoselėjimą, jo vardo garsinimą.
Antras žiedas už tai, kad tokias parodas organizuojat ir koordinuojat. Ir trečias žiedas, pats didžiausias, su visais kitais pumpurėliais už tai, kad pasiliekate Alytuje jauni žmonės. Labas vakaras, mėly Jotvingių genties žmonės ir Jotvingių bičiuliai. Jau ne pirmą, 15, gal 20 kartą džiaugiuosi ir didžiuojuosi, kad kažkada mūsų bendruomenė pasirinko būtent Jotvingių vardą. Beje, ne iš karto pasirinkome, kaip berods 93-aisiais ir 94-aisiais metais buvo nutarta atsisakyti mokyklų numerių ir protingai buvo nutarta. Tai mes irgi svarstėm, kokį vardą pasirinkti. Buvo keletas variantų ir beje, gaila dabar neatmenu, kas iš mūsų buvo paminėjęs ir Jotvingių vardą. Bet mušuos į krūtinę, aš pats pasakiau tada, beveik buvo žodžiu atmenu, na tai mylėgi, va čia prekybos centras Jotvingis, o čia ir mokykla Jotvingis, ar čia dėrės, o taip suabėjojau, o kai direktorius abėjoja, tai ir kiti paklausa. Tai beje, vieni paskutinių į miestą, gal dar berods po 2 metų, o ilgų svarstymų vėl grįžom. Jau beveik, ne beveik, bet vieningai prie Jotvingių vardo. Ir va šiandien klausydamas pagalvojau 2 dalykus, kad pirma, čia minėjot, kiek yra Lietuvoje Jotvingių vardais pavadintų ar gatvių, ar įstaigų. Galvoju, reiks va, pasinaudoti jūsų medžiagą ir tokį klubą Jotvingių gentį suburti į vieną. Taip, taip. Na, kurie išlikom, tai gal išlikom todėl, kad truputį mūsų karingumas atsungo, tapom daugiau diplomatinė gentimi, nes karas karu, o gyventi reikia. Ir dar viena mintis, o dabar išgirdus paaiškinimą, kai sieloms neliko medžių, galvoju, kaip gerai, kad Jotvingių gimnazija turi ištisą miškelį, ištisą parką, kadaise mokytojo, biologijos mokytojos, metodininkės, dabar jau nebedirbančios mokyklą nuo Sadamoninės ir mokinių pasodinta. Tai aš ryt nusižiūrėsiu gražiausią medį, įkalsiu kuoliuką lentutę ir parašysiu, kad į šitą medį po metų kitur 15 pereis direktorių sielą, kad nieks daugiau nelystų. O viskas dar nežiūrės, labai gražu, man net pavydu, kopijuoti jau netinka. Nepakijuokim. Bet šitaip sugalvot, mes dabar naują stendą tuoj pakabinsim. Tiek patroti ant pinigų. Direktoriau, o jūs iš karto. Jūs stokite į eilę štai. O norite žinoti informaciją, paspausti nuotrauką. Aš pasakysiu, kad
Aš pasakysiu, kad visi šiandien.